apsiginti. Pritrūko apsiginti. Buvom arti pergalės, bet neapsigynėm. Leidom jiems pelnyti daug taškų. Nepadarėme pražangų, kurias turėjom, privalėjom padaryti, kai kada reikėjo sustabdyti, o darėm pražangas tenais, kurių nereikėjo. Darėm pražangas ant tritaškio, darėm pražangas metimo metu, tai tiesiog blogas sprendimų priėmimas ties pražangomis. Atrodo, jėgų pakako, nors neturėjot šiandien svarbių žaidėjų. Turėjau žaidėjus, kurie žaidė ir turėjo jų pakakti. Visus žaidėjus turėjom, jie buvo ant suolo, kiti, kur nežaidė, puikiai palaikė, darė savo darbą, ką ir turi daryti. Kaip ir sakėt, jeigu užteko, tiesiog reikėjo protingai išnaudoti pražangas. Nu, faktiškai šešiesi žaidėt. Karalinas 7 minutės, Jonkus 2 minutės. Ir Jaylonas Scottas, va, apie jį norėjau paklausti, surinko trigubą dublį, gal beveik po 10 metų pertraukos, po 9. Kaip jo žaidimą galite apibūdinti? Istorinis įvykis toks. Smagu už istoriją. Bet istorija ir baigėsi su tom, rungtynės pralaimėtos, tai rezultato nedavė jo trigubas dublis. Jisai lygiai taip pat kaip ir kiti turėjo anksčiau gauti ir tas 5 pražangas, anksčiau pasidaryti būdas, kada jas reikėjo, bet nepadarėm ir už tai pralaimėjom rungtynės. Tai sveikinu dėl istorijos, bet rungtynės pralaimėtos. O kada į aikštę turėtų grįžti traumuoti Majauskas Furmanavičius? Negaliu, tikrai negaliu atsakyti šitą klausimą. Buvo Majauskai planuotas vienas laikas, bet liktais sveiksta greičiau. Furmanavičius aš jau tikiuosi kitose rungtynėse. Na, jeigu taip pafilosofuojant, su tais dviem žaidėjais turbūt būtų tikrai realių galimybių iškovoti, realesnių, nors ir dabar galėjot laimėti. Mes privalėjom dabar laimėti. Mes privalėjom laimėti su to, ko mes turime. Tikrai parodėm, kad galim laimėti ir privalėjom. Tiesiog reikėjo išpildyti tai, kas buvo kalbama treniruotėse, kas buvo kalbama per kiekvieną minutės pertraukėlę, kas buvo kalbama ilgosios pertraukos metu. Būtume tą išpildę, tai mums būtų užtekę ir 5 žaidėjų. Ar komanda gali gintis geriau kryto akis, kad žaidėjai tiesiog pameta savo varžovus dengiamosius iš akiračio, ar sužiūri į kamulį, ir tarkim, Gavrilovičius, Larsonas, kurie kiti gali geriau gintis vienas prieš vieną, ar čia jų spragos ir sunku ištaisyti? Vienas prieš vieną veidų, tai jie tikrai gali gintis, bet kur pametama krepšinio ABC, kai turi matyti kamulį ir savo žmogų, nu, tai čia yra tiesiog, gal nebuvo išmokti pagrindai mokykloje, kurios aš dabar stengiuosi to išmokinti, bet tas mokslas, kurį mes dabar mokinamės, ką turėjo mokėti, mums kainuoja brangiai. First of all, I want to say thank you for my players and the whole team, all group, so for that effort today. So even if it was 10 points down, we still believe that we can win this game. And let's say some moments was, you know, not so good, but we keep it focused. We were in a game like whole 40 minutes, and we find the right guys to finish the game, to close game. I think it was, you know, good push for the guys that they will get confidence back and they will, you know, start winning more. Tai treneris paklaustas, koks komentaras apie rungtynes, tai pradžioje norėjo padėkoti komandai visai, net ir būnant deficitui 10 taškų, komanda nenustojo tikėti savo jėgomis ir tikisi, kad tokia pergalė dar daugiau sukurs pasitikėjimo žaidėjams savo jėgomis. Which moments were bad today? Of course, there was a lot of things when we just tried to make the low post entries and just throw the ball out. There's no almost pressure. So couple turnovers on the fast break. We didn't manage the mismatch plays as well. When they switch it, we struggle it there as well. So I think we must improve that part. But you know, Gazdai have athletic guards, big guards, so big bodies. So they fight it on the low post pretty well. So and I think even Nick Ward scored 27 plus 10. He almost like looked like he dominated the game, but if you count all these touches he still had like 4 turnovers. We got some deflections. We got something at the end when he got tired. He just missed it
a lot of free throws at the last quarter. So we tried to stay consistent in our defensive idea. So I think it was the key to do hard work and play defense. Tai treneris paklaustas buvo, kas buvo blogai, tai paminėjo apie įmetimus į, kaip sakyti, baudos aikštelę, bet pagyrė Gargždų įžaidėjus, gynėjus, nes jie yra tvirti kūnai, bet paminėjo, kad ir rungtynėse buvo svarbu laikytis plano, kaip ir darė su Nick Wardu, nors jo skaičiai šiandieną yra geri, bet laikymasis plano privedė ir prie netaiklių baudos metimų tas ir turėjo galbūt įtikas pergalį. Tomas Pavelka scored only 6 points. Why do you think? He wasn't in that, let's say, flow moments in the right place. I think we didn't use couple times to pass him in a good situation, so we were delayed there. But I think when they switched on pick and roll and it was, let's say, very difficult to find him inside, and let's say we moved the ball more from side to side and used our wings more than him inside. Tai treneris paklaustas apie Tomašo Pavelko tik tai 6 taškus, paminėjo, kad porą kartų tikrai buvo galimybė įmesti jam kamalį, bet tiesiog kamalys neatsidūrė jo rankose, o pristaikant prie Gargždų gynybos daugiau reikėjo judinti kamalį ties perimetrą. How can you describe your new player, Benito van der Plas, his be strong weak side? He's first of all, he's a smart player. He have good IQ. He understands the rotations. Like he practiced 1 week with us only, but he already feels his spots. You know, understands what we want from him, and he have pretty good feeling. And he can use the low post. He can pop out. He's kind of stretch big guy. So, and I think he help us a lot. He can pass the ball as well. So. And those few layups where he passed the ball and when he gets under the basket, so it helped us a lot, especially in the first half when we made some easy points as well. So I think he's a good addition for us. Treneris paklaustas apie naujoką Benito van der Plasą, paminėjo, kad nors žaidėjas treniravosi tik tai vieną savaitę, jis yra labai protingas žaidėjas, puikiai išplečiantis aikštelę ir tikrai bus reikalingas Šiaulių klubui.